Tai čia mano ir buvo pagrindinis veiksnys, kad mano žaidėjai pagalvojo, kad 31 gali išlošti. Nepasisekė keli polimai. Aišku, geros stacijos buvo ir paskui gavom greitus taškus 3, 2-1. Ir tada, aš manau, atsirado į tampėlę žaidėjom. Tai va, tas ir pakišo koją. Aišku, neišnaudojom jų to spaudimo. Aš paėmiau minutės petrukėlę, pasakiau vyrai, jeigu tokį taip aklai dengiasi tą spaudimą, tai mes turim žaisti 2-1 situaciją. Bet kažkodėl pabijojom. Tai va, dar su vyros apie tai nešnekėjau, tai ir to pašnekėsim, kad kur tu gausi geriau krepšinį, kai tu turi galimybę 2-1 bėgti greitą polimą. Šiaip realiai tai visada bėgi, nesustoji, o prie spaudimo kažkodėl nesustojim. Tai va čia ir, bet išsiaiškinsim čia tuos dalykus, pasiaiškinsim, va labai gerai, kad Dzūkai irgi agresyviai ginasi, tai va, labai gerai, turėsim, pamatėm savo problemas. Atrečiasis kelnys užaistas kaip iš natų, ką jums sakėt, per daug įsmetų, kad komanda būtent taip sužaidė trečią ketvirtį? Pasakėm, kad laikykimės toliau taisyklių, kokius tikslus susibrėžėm varžybų pradžioje. Ir pergalė mūsų rankose. Ir vyrai atliko darbą puikiai. Trečias kelnys, aš manau, vienas geriausių šiam sezone, jeigu ne geriausias. Motyvacijos per žmonės turbūt taip pat netrūko, žinant, kad komanda skiria vieną pergalę, dabar pavyko išlyginti. Kai tu esi dugne, tai tau motyvacijos niekada netrūksta iš jo pakilti. Tai aš manau, kad man nereikia jų papildomai kažką motyvuoti, man jos reikia kaip tik padrasinti, kad jie žaistų drąsiai, kad darytų tai, ką jie moka geriausiai. Tai va, tai noriu vyrus pagirti eilinį kartą su gera kova, su to išlaikytų ne visų žmonių šaltų nervų, iki pat varžybų galo, bet šaunoliai. Dar norėčiau padėkoti Richardui Podolskijai, fizinio rengimo treneris, kuris žmogus mum padėjo tarpose fiziškai pasiruošti be atlygio. Tokių žmonių retai yra, tai aš labai džiaugiuosi, kad Šiauliuose atsiranda tokių žmonių, kad tikrai jo didelis nuopelnas prie šitos komandos, kad mes ištempėm tą visą 10 minučių sunkaus darbo, tai vat, ačiū jam labai. Ačiū visiems už palaikymą.